Zip FM. Šešiolika minučių po 7 valandos vakaro, reikia pasidžiaugti, kad pagaliau pirmadieniais kartai girdim ne tik vyriškus, bet ir moteriškus balsus. Ir tai svečiuose aktorė gerbimoje Ineta. Labutis, Ineta. Oi, aš turiu tą mikrofoną, jau atsiprašau, antrą, o dabar jungiu. Štai aš čia. Labas, sakyk dar kartą. Labas vakaras. Labas. Kaip malonu čia matyti ir girdėti, kaip tu laikaisi. Vakar televizorių, šiandien čia, kaip tu visur spėjai? Nežinau, bet taip suspėjau visur. Supratau. Tai tu dabar esi dainininkė, šokėja, mes nesuklydom sakydami aktorę. Aš manau, kad jūs būsite teisūs, jeigu aš pasakysiu, kad jūs, vat, Ineta, esate aktorė, nes tai yra tikroji mano profesija. Ir pagrindinė. Taip. Tai ar tu priklausai vienam teatrui, ar daugybė teatrų? Kaip čia? Yra daugybė teatrų. Ar ne? Mhm. O tai tu negalėtum sakyti, kuris tau patinka labiausiai dabar? Ar tu į kažkurį dar veržiesi, pavyzdžiui? Į tą gal, kurio nežinau dar. Kuris atsiras kažkada. Kuris dar kažkada atsiras. Tavo bus atidarytas. Uh-huh. Ineta, tu mokyklai buvo geras vaikas šiaip? Žiūrint kam. Nu, vat apskritai, būna, žinai, skirstų mokytai. Geras vaikas arba blogas, vat. Tėvam paauglystį sukėliau daugybę rūpesčių. A, ne? Tu bėgdavai iš namų, pavyzdžiui. Ne, tiesiog per daug vėlai grįždavau į juos. Matai, tai nebuvo ta, kur gera mergaitė gulasi lovą 8, kad 10 jau galėtų būti namie. Ne, esu lietvamzdžiu bandžius užlipti balkoną. Į kelintą aukštą. Į antrą. Ai, jūs name gyvenate. Taip, taip. Turtingi, ne? Taip, va, susiplėšiau džinsus ir galima sakyti, nukritau ir to baigės ja, kelionė. Mhm. Ir buvo tas, kur, duf, kas čia? Ne, iš tikrųjų tikrai daug pridariau visokiausių tokių rūpesčių tėvams. Labai daug jaudulio sukėliau. O mokyklai buvau gana aktyvi ir daugybę dalykų darydavau ten tokia organizuota, rengdavau visokiausius pasirodymus. Ir vesdavai, pavyzdžiui, renginius. Buvo į tą tokią zavadylą, kuriu... Dabar tu būsi medis, aplink kurį aš šoksiu. Ne, gal daugiau būdavau tokia, kur... Dalyvauju programoj ir darau kažkokį tai pasirodymą, kur tokia šiek tiek durinikė, tokia juokintoja, tokia kaip būna. Pribairio. Nu, ta tai padarys. Nu, ta tai, žinai. Reikia jokinga, ką čia, Ineta. Jaučiu Ineta. Taip, taip. Ane? Ir man niekaip neišeina to tokio draminio plano paimti. O tu norėtum draminio plano paimti? Kažkai įsivaizduojate, mes pavyzdžiui. Mes bandėm paimti draminiu planu... Spektaklį kažkam ar filme? Ne, va dabar artimiausia laida atkeliauja duetu. Tai mes bandėm su Valdeliu paimti draminių planų, bet nu, bus matyt, pamatysit patį sekmadienį. Klausyk, čia buvo tavo toksai pirmasis pasirodymas, debiutas žvaigždžių duetuose, ar ne? Taip. Tau patiko, smagu buvo, geras jausmas. Geras... Mes taip nušokom dabar greitai. Taip, taip, geras jausmas buvo, aišku, kažkaip galvojau, kad nebus taip skausmingai va, tas paskutinė būti lentelėje, aha, bet taip nebuvo labai taip gerai. Tai ką reikia daryti, kad netaip nebūtų? Jums pati balsuot pradės jaučiu, ne? Bet svarbiausia, kad aš nežinau, ką daryti. Reikia pirkti mobiliaką. Aš nežinau. Ir aš manau, kad net tai nepadės. Prieš radžią? Prieš pirmą vietą ar apskritai? Ne, apskritai, aš negaliu minti. Aš kai pradedu galvoti, kaip galima įtikti, ar kaip galima kažką sugalvoti, kas kitiem patiktų, aš įklimstu į didžiulę paniką. Aš tikrai panikui pasidaru. Jeigu aš pradedu galvoti, kas man patinka, tada viskas yra gerai ir aš tada padarau tą numerį, esu užtikrinta, bet jeigu nors kiek pataikauti, niekaip man neišeina. Tai čia tik su numeriais ar su vaidmenim, pavyzdžiui, taip pat yra? Su vaidmenim šiek tiek kitaip yra. Ten daug daugiau informacijos ir daug daugiau praktikos turiu tame. Vaidinti, ar ne? Kiek, tai tu po mokyklos iš karto stoji į aktorinį? Iš karto. O tu mokykloje buvo įstikinus, va aš taip būsiu.
Nuo 16 metų aš pradėjau vaidinti. Ar tiesiog tu niekur neįstoji, tai nuėjai į aktorinį? Ne, ne. Nuo 16 metų aš vaidinau teatre. Ir jau tada buvau apvažinėjus labai daug ir pasaulio, ir visokių festivalių, ir su spektakliais prisivaidinus. Ir net nebuvo kitos minties, kad stoti tik aktorinį, juolab, kad kursą rinko Tuminas. Tai buvo privaloma, ar ne? Ne, nebuvo privaloma. Turiu omeny, buvo, nu, kaip čia buvo geria. Kas kartu su taim baigė, yra rimtų aktorių, ne tik degradavus. Visi labai rimti yra aktoriai, nei vieno degrado kurse nebuvo. Iki šiol tai negalvoja, visi faini. Taip, visi faini, tikrai, tikrai visi. Klausyk, mes dažnai aktorių klausim, kurie pas mus ateina, jam labiau patinka teatre arba kine, ar ne? Ir jie visą laiką sako, čia labai skirtingi dalykai, bet vis tiek mes galim pasakyti, pavyzdžiui, mūsų klausytų televizijoje, ar radijoje mums labiau patinka, aš gal sakyčiau, kad pavyzdžiui, radijoje. O tu galėtum išskirti? Man patinka visur. Tikrai, man labai patinka visur. Gerai, ir jo lab, kad per vieną dieną, sakykim, daryti abu darbus. Ir teatre, pavyzdžiui, aš repetuoju repeticiją. Ir filmuojuosi. Okay. Tai, vat, tai man patinka, labai vairu yra ir niekada nėra tos rutinos. Mišrai nereiškia tokia, ar ne? Kad ne. Gerai, bet tada galėtum sakyti, kur lengviau? Kaip kada? O nuo ko priklauso, pateks aktorius į televiziją ar ne? Nes, pavyzdžiui, yra nemažai jaunimo, kas nori patekti į televiziją. Mūsų dabar, vat, pavyzdžiui, jauni žmonės klauso ir jūs svajonė taip pat dainuoti duetose kaip tu arba vesti kažką. Ir jie stoja į aktorinį. Bet gali būti, kad pasibaigs jų veikla tiesiog vaidinant akmenį kažkokiam tai spektaklį, ar ne? Mhm. Iš aukščiau geriau matosi. Ką turiu omeny? Tu reikia kažko paklausti? Ne, iš tikrųjų, tai... Mes galim svajoti, o visos svajonės, ar bus išgirstos ar ne, tai čia priklausys nuo iš viršaus paskirstimo. Nes kartais mes galim įsikipti kokią nors labai stiprią svajonę ir prisisvajoti, o pasirodo mums visai to nereikia, nes nu, iš viršaus geriaus matosi ir viską už mūsų dėlioja ir paskui pasižiūrim atgal ir suprantam, kodėl tai nevyko, ko labai norėjom, nes taip yra geriau. Tai tu nori sakyti, ir vėlgi gražiai, reikia klausytis širdies. Ne, tiesiog nesiparinti. Dėl to, kas vyksta. Taip, visada... nes viskas į gerą. Bet kuriuo atveju. Bent pas tave taip yra. Taip tikiu. Gerai. Mes padarom trumpą pertrauką. Inetą Stasiulytę svečiuose, draugai mano, jeigu turit jūs į klausimų, juos būtinai išdėstysim laidos gale, tai uždavinėkit Facebook'o paskyroj. O mes visai tuo grįšim. Kai ateina svečiai, visada būna gerai. Radistų vakaro svečias. Svečias. Yeah. Zbastikim. Vat geras, iš tikrųjų, Inetos Stasiulytės šiandien pas mus. Tu esi garsinus filmus, kažką, taip, dubliavus lietuviškai. Aš labai dažnai garsinu. Namuose aš irgi tai darau. Ne, iš tikrųjų, garsinu daugybę reklamų ir šiandien kaip tik irgi garsinau. Tai manęs klausia, ar... O kur, pavyzdžiui, žinomiausia, kokią mes galim išgirti tavo, tarkim... Maybelline, New York. Šitas tavo yra? Yeah. All right. Šiandien L'Oreal. All right. Geras. Taip. O tai sunku daryti? Garsinti? Ne, man labai patinka. Labai patinka. Easy? Tikrai, tikrai. Labai, labai mėgstu tai Klausyk, daryti. Šiek tiek apie tavo spektaklius ir kinus. Mes apie spektaklius mažai žinom. Reikia eiti, ieškoti, žiūrėti, ar ne. Kur tave dažniausiai galima sutikti? Kokiam teatre? Domino? Domino. O tavo mylimiausias spektaklis? Pavyzdžiui, mus, tarkim, kolega, turiu tokį, kad dažniausiai galiu paklausti Mantas Stonkus, ar ne, kas jam patinka. Jis atsakė, jam labai dabar smagu, buvusių moterų reikalai. Ar tu turi kažkokį savo dabar arkliuką, kurį norėtum sakyti, kad vat, čia jau pažiūrėti? Taip, žavios ir pavojingos. Žavios ir pavojingos. Žirklės. Smagus. Visą laiką su didžiausia klikimo banga praeinantį spektaklį. Jos rodot ir Vilniuje, ar važinėjom visur, po visą Lietuvą. Labai fainai. Mm-hmm. Ir kinas taip pat, ar ne? Neseniai aš mančiau tavo filmą. Nenoriu, žinok, prisimeluoti, bet neseniai tik tai pamačiau Nepatyręs, ar ne? Aha. Labai buvo smagus. Ir tu vaidinai taip pat dabar naujas filmas, kuris išeis, vadinasi Gautas iškvietimas, ar ne? Taip. Tu dabar pati su šypsina pasakoji, klausyk, tu man galėtum susakyti, kiek čia užtruko filmavimą šitą? Kada filmas iš viso išeina? Nuo kovo 4. Tai dar yra daug laiko iš tikrųjų, ar ne? Taip. O nu filmavot jūs jau vasarą, aš kaip suprantu. Taip. Patiko to filmavimas? Taip. Užtruko ilgai? Ne, neužtruko ilgai. Yra,
yra taip įdomu susitikti ir pažiūrėti tą filmą vien dėl to, kad mes nežinom, ką mes ten darėm. Ta prasme, mes žinom, aš žinau, ką aš dariau su Timūru savo ekipaže. Ten yra daugybė ekipažų, kurie dirba atskirai. Vadinasi, ir filmavosi atskirai. Mes visi atskirai filmavomės. Mhm. Ir bus taip įdomu susitikti ir pamatyti, ką mes ten prisifilmavom. Tu dar nematėjai, nes, reiškia, galtinio varianto. Ne, nes bus tokia staigmena, kad aš įsivaizduoju, kad aš išgriūsiu iš kėdės. Bet tu sutinki filmuotis, pagal ką, pavyzdžiui, aktoriai atsirenka, tu turi kažkokį tai agentą, kuris tau sako, štai net čia tinkamas tau yra vaidmuo, šitas ne, tu pati savo agentas. Pati savo agentas, neturiu agentą. Ar tu renkiesi kažkaip tipažus, kuriuos, nes, pavyzdžiui, mes nepatyręs filme, tu vaidinai tokia seksualumų bomba, ar ne, kur čia visą laiką reikia patyrusių vyro. Aš galvau, kad patirties. Aš vaidinau nepatenkintą merginą. Nepatenkintą merginą, jeigu tai va labai teisingai tokius būtų. Bet, nu, čia žinok, aš kitaip vardinčiau. Da, paieškose gal ten buvo. Nu, žodžiu, nesmė. Nu, taip. Ar ne, čia? Man yra labai svarbus režisierius. Pirmiausia. Nes dažniausiai jisai ir atlieka tą įkalbėjimo darbą. Ir, pavyzdžiui, O to užtenka to pasakyti? Ne, tai gerai atrodys, vis tas norės. Nu, davai, pavaidink. Nežinau, ar to tokio dar nesutikau. Kuris tai pasakyt, ai, gerai, žinai, nu, davai. Nesiparink, tiek kalbėtų nereikės. Rengsi, kaip bus, aš čia gražiai nufilmuosiu, nu, žinai, viską. Davai. Ne, o pavyzdžiui, aš su Tadu, tai nežinau, bet kur eičiau. Su Vidmantu, ne? Taip, su Vidmantu visur. Berniukas, jis turi vardas ir pavardė, du vardai. Taip. Jisai tau patinka, jis geras yra, ne? Jis yra tikrai geras. Ir viską, ką su juo dariau, buvo tobula. Tau patinka, reiškia, žanras, kur vis tiek yra šiek tiek juoko, aš kaip sprantu. Ir juoda. Ir juoda juoko. Tokia juoda, Tadas tai duoda. Tadas, jisai tą turi, jisai žino, kaip tai padaryti, jis viską mato iš šono, ko netgi aš nematau. Tai va, tas man patinka, kad aš tada aš juo galiu pasitikėti visiškai 100%. Ar tau yra buvo vaidmenų, kuriuos tu nemėgsti vaidinti, pavyzdžiui? Yra pakliuvę kažkas, kas tau nepatiko, kokį nors žemaitį, pavyzdžiui, reikėtų vaidinti ar kažką? Tarkim. Oi, žemaitė, tai čia pats tas, o dieve. Gerai, bet tikra žemaitė. Aš pati žemaitė. Neinetiškas, nu, turiu minėje. Aš iš Telšių, aš esu žemaitė, jeigu ką. Gerai. Gerai. Ne žmogų žemaitė, rašytoja. Tai aš apie tai ir kalbu, kad žemaitė, dieve mano, duokit man skarą. Gal tu nenorit. Duokit man skarą, ne. Tai yra vaidmenų, kurie tau, pavyzdžiui, nepatiko arba nenorėtum, niekada gyvenime nesutiktum, kad režisierius, kad Tadas Vidmantas tau sakytų, Ineta, tu vaidinsi dabar skenduolį ten kažkokį, pavyzdžiui. Man gal labiausiai... O aš būsiu nuoga? Ne, tada nenoriu. Tada ne. Ne. Man labiausiai nepatrauklus vaidmenis yra ten, kur tokia yra, kaip sakyti, sisioja žibutėm, kakoja ramunėm, tokie, kur labai tokio, gražus gerė, ne? Tokie labai padarumo viršūnė, bet net nepadarumo, tokio, kur... Pozityv. Kažkaip tai vat labai, nežinau, nu vat... Gerai, o kokio vat tai va sutiktum net ir jeigu režisieris būtų prastas? Nežinau. Suprastu režisierium gal nelabai. Nelabai norėtum. Ne. Supratau. Bet jeigu geras kastas, vat yra, pavyzdžiui. Koks vaidmo, va tavo fainiausias, kur tu svajoji dar suvaidinti ir tikėsi, kad kažkas tai pastatys filmą, pagal tai sakys, Ineta, darom filmą, kokį norėtum vaidmenį suvaidinti? Blema, šis laikas svajoju būti drugelis. Žinai, Roli, dėl to mano emailas yra, jeigu tik. Tarsime, kas būtų, jeigu būtų, jeigu. Tai jeigu bus, va tada ir bus atsakymas. Iš tikrųjų, labai sunku tai prisifantazuoti, iki bepratybės galima. Okay. Gerai, tai mes to grįšim toksai, kur... grįšim tuoj su jūsų klausimais. Taip pat, Ineta, turėsiu to vieną paprastą labai užduotėlę, kurią prašysiu atlikti. Jeigu tu galėsi, man reikės, kad atspėtum žinomus žmonės. Ir turėsim tau klausimų dar šiek tiek. Super. Du nieko prieš. Super, labai, labai už. Labai nieko prieš. Gerai, mes tuoj. Kai ateina svečiai, visada būna gerai. Radistų vakaro svečias! 42 minutės po 7 valandos vakaro, grįžtum atgal radijos dėzį be femeteriai, aš girdyti iš gražaus moteriško juoko, Inetas Tysiulytė čia svečiuose. Smagu, Ineta, kad tu čia kartu su mumis ir turim tau vieną trumpą labai nesudėtingą užduotėlę. Dabar groja fonas, bet man labai reikėtų, kad tu atspėtum ir jeigu atspėsi, laimėsi magnetuką.
Wow. Taip, užduotis tau. Šiaip gerai balsus pažįsti žmonių, vat, pavyzdžiui, galėtum dubliuoti. Tavo iš karto atpažinčiau. Pagal ką? Nes jeigu tu man skambini telefonu, tai vadinasi, nori mane išdurti. Tai tu išmokus, ne? Taip. Tokį. Šitą reikia prisiminti. Čia Rolandas skambina. Šitą reikia prisiminti. Gerai. Pažiūrėkime, ar prisiminsi kitus. Aš išjungiu foną, bet įjungiu va kompą. Pirmasis. Tai sunku dar todėl, kad nemoku plaukti. Gal čia smulkmena, bet dėl to tikrai sunkiau. Na jau, neapsimest tik tai čia. Palauk. Nežinai, kieno čia balsas? Tas, šitas kažkoks labai buvo. Gal dar? Dar kartą? Ne, žaidžiam sąžiningai. Nu, dar kartą. Nu, tikrai ne. Pasiduodė? Ai, čia šita. Ne, čia bičas buvo. Ne, žiūrėk. Čia šita Rūta. Taip, kokia Rūta? Rūta iš Kaukės. Ta, fainuolė. Nijolė Pareigytė, sveikinu tave. Gerai. Šaunuolė. Antras. Nijolė, čia tokia užkina. Kaip jis yra albume, taip kaip jis skamba, sakykime, TV laidose bent jau skambėdavo. Tik tai jie pakeisti muziką. O dieve! Pažįstamas balsas, bet vaizdas toks iškilo apatinį žandikulis. Tik tai pasimatė vaizdą ir iš karto išjungiai. Pradėjo ryškėti. Pradėjo ryškėti vaizdas. Fotkė visada nuo viršaus ryškėjo. Ne, man nuo pačios šį kartą. Nes tas, kur būna mirgė, atsisinti. Aš... Pats faidiausius dabar. Nežinau, tikrai. Faidubas su kūrybas, jisai panašus kaip, ta, žinai, kaip būna, vat kaip rusiškai oralinis yra, žinai. Aš to pavanysiu. Ožlyšlyš. Ne, nu, rusiškai jau dainavai, pirdoliava, kaip sako. Nežinai? Oralka. Minėtas yra toks dalykas. O dainininkas koksai buvo panašus? Minedas. Taip. Čia Minedas? Taip, kalbėjo? Čia Minedas. Ai, seniai, aš jį begirdėjau, kaip aš galiu atspėti. Minedas buvo antrasis, tai neužskaitom. Gerai, trečias, pažiūrėkime, ar tu žinai. Kai pasako, kad jeigu per pilną atijuodas katiniuks sukniauks, vadinas pinigai iš namų išeis. Taip, man tas songs. Na, čia paplot, bet pas mus plovimus ištrynė. Bet va, iš paliko dar. Gerai, šaunuolė, tai vienas pirmas taškas tau jau. Ketvirtasis. Ką jau čia slėpti, nes tokia jau laida ta mūsų. Nu kągi, bus tikrai ką pasižiūrėti, aš manau, taigi merginas prisėsti. Juoda garbanota ir kaip jos yra vardas. Nu koksgi labai gražus vardas. Taigi visi žino. Dirbdavo su tokia ryža garbanota. Taip, žinau, šnekutė, tauškutė. Dieve mano, nu, nebeprisimenu, žinokit. Bet tau ar nereikia prisiminti, aš tau padėsiu. Aš net savo vardą dabar neprisimenu. Livija Gradauskė. Livija. Smagi labai. Bet ne, taip aiškiai, ne? Labai. Aš esu girdėjęs, kad negali skaityti dvi knygas vienu metu. Tai kitom. Gerai, ir penktasis. Penktoji dama. Aš manau, kad vienas žmogus turi prisižiūrėti. Deividas. Su plojimais, kad tu baigiam šitą rungtį. Šaunuolė, ačiū tau, pavyko. Iš tikrųjų, magnetukas tavo. 2 iš 5. Šiaip reikia 5 iš 5, bet kaip tau pavyko tai tikrai. Tai 2 magnetukai? Ne, tai vienas magnetukas. Šiaip ketvirtadienis jo tik tai. Bet smagu, kad tu paskutinį pažinai. Ačiū tau. Šaunuolė, sveikinam. Visai neprastai pasirodė. Trumpa pauzė ir mes tuoj grįšime su mūsų žiūrovų ir klausytojų klausimais. Ir feisbukerių klausimais. Alright? Ikiuks. Inetas Vasilytė šiandien svečiuose. Ineta, labai smagu, kad sužaidė šitą žaidimą su manim, bet turiu dabar dar kelis klausytojų mūsų klausimus, kurie feisbuke uždavinėja juos. Radistų feisbuke galite tai padaryti, turi dar vieną sekundę. Klausia, Rokas, toks vyrukas, klausia, kodėl pasirinkote domino? Toks vat klausimas. Ar jūs rinkotės iš viso? Ar jums tiesiog... Na, pirmiausia, domino pasirinko mane. Ir tada aš pasvarščiau ir tada pasirinkau domino. Kiek laiko, maždaug minučių užtrukai, nes man matyti ten telefono ragelio turėjo matytis. Nežinau. Ar jūs norėtumėte domino? Norėčiau. Šitas buvo. Ne, iš tikrųjų, visą laiką, kiekvieną spektaklį su didžiausiu džiaugsmu sutinku, tenais dalyvau, dėl to, kad ten yra komanda nuostabi. Labai viską greitai daro, labai viską kokybiškai. Ir labai myli aktorius. Ir... Ir tiek.
Gerai, o ar jums vadybos studijos buvo sunkios? Ar buvo sunku tau iš tikrųjų? Nes va, daug yra skundų tokių turėjom, kad kažkas bendrabutis užšalo, kažkam buvo dėstytai labai atšiaurus. Ne, sėdėdavau ir... Kažkam ir, kursas nepatiko. Audrius Bružas su Jokūbu Bareikiu prie barako durų. Prie, nu, ta prasme, bendrabučio muzikos akademijos bendrabučio jo kambario durų visą laiką grodavo, ten atsinešė gitarą, pasistatė kėdę, aš jiems kepdavau bulves, kas gali būti smagiau? Labai, nuostabu iš tikrųjų. Ar tu turi dar tokių istorijų, nes labai būdavo įdomu girdėti, pavyzdžiui, Giedrius Savickas pasakojo, kai ten kažkada ant tiek buvo užsikūrę, kad ant stogo užsitempė kažkaip pieniną, jį padegė, degė, gerė vyną ir grojo to pačiu, kol jis degė. Ar turi kažkokią tokią istoriją įsimintiną? Visko gali būti, kad to įvykio aš tiesiog neprisimenu. Supratau. Tu mėgdavai, kaip sakant, nedegintų, jis save degindavai, ar ne? Tiesiog gal nait anksčiau mėgoti. Ai, tu rimtai? Ne, dabar aš nelabai tikiu, kad nieko tu nepribalėsi. To, nieko tokio, kad tu netiki. Rimtai? Tu esi toks geras vaikas, kur eidavai 10 mėgoti? Ne, aš pamėgodavau iki 10 ir tada jau pradėdavau visą. Tai buvai pribalė, bet nu nori apie juos pasakoti? Nelabai ką prisimenu. Rimtai? Visą laiką tokia buvo euforija? Aš tokia euforiška, iš tikrųjų, ir viskas yra gerai, kol visą tai nenuina iki eterio. Ne, pavyzdžiui, aš eterį save pamatau, aš įsišiepus ant tiek, kad nu, net tokių nesimado. Dabar aš labai kritiškai save žiūriu į šitą euforiją tokią. Nes kartais tikrai pati save pradedu erzinti ir pilnai suprantu, kodėl žiūrovai kartais nebalsuoja. Nu, mano šitos euforijos galbūt šiek tiek blogo koka, bet nu, vat aš tokia. Bet kodėl nebalsuoja? Jie balsuoja. Tavo domino žiūrovai už tave prabalsavo? Žinoma. Ačiū visiems, Dieve mano, kaip turėjo žmonės stengtis apskritai, aš kaip pagalvoju, kad už nepažįstamą žmogų paimti ir prabalsuoti ir paskui dar netingėti parašyti komentarą ar ten palaikymo žodį kokį, tai... Matai, gal nebūtinai tu jiems patinki, gal jiems patinka Deividas. Gali būti. Ir jie nori, žinai, matyti tą ilgiau. Arba žino, kad aš tiesiog primeni, David vis laiką parodau, sakau, žiūrėjai, kaip man parašė. Kažkas tikėsi, žinai. Gal parodysi, ne, tą David, tą raštelį. Jo, tokia, kur, žinai, Ineta, jūs labai gražiai viską pasirodėt ir pabaigo linkėjimai Davidui. Ten, ne, ir tu, važiai, ir tau linkėjimus perduoda. Taip, jūs labai gražiai pora, žinai, gražiai šokate. Žiūrėk, Davidai, mes gražiai šokate. Taip. Supratau. Ineta, mūsų klauso dažnai daug tiksliau labai jaunimo. Ar tu galėtum patarti jiems, mokantis mokykloje, sakykime, norint stoti dabar į teatro akademiją, studijuoti ar režisūrą, ar aktorinį, ir ar reikėtų nuo 16 metų kaip tu pradėti eiti į kursus dramos būrelį ir vaidinti jau spektakliuose. Ar tiesiog būti užtenka talentingam ir 18 metų va, kas stonks nueit, tipo, ir bandai tyčiai stoks. Stonks, ką nebaigęs aktorinė? Baigęs, nu netyčiais ten tik tai. Netyčia paslinko 4 metai ir viskas. Ne, taip. Prasidėjo. Nežinau, labai sunku su tais patarimais yra. Aš galvoju, kad... Jeigu asmeniškai kažkas paklaustų manęs, aš labai aiškiai galėčiau kažkaip patarti, pasakyti ar kažką tam žmogui, konkrečiai tam žmogui. Gal tai net neverta niekur eiti. Zibinachno nansen, firmininol rūpensien. Tu šitą irgi garsinė? Ne, bet galiu. Nu, tau gerai skamba labai. Mhm. Ne, tai jeigu mums reikės kažkokį džinglą, tu galėsi šitą padaryti gerai. Dalį? Yes. Vokiškai. Bad Boys. Labai gerai. Taip, ne, taip. Vokiškai tas, nes aš dažnai žiūriu vokiškus filmus, šiaip tos trumpus. Ja. Šnelė. Achraus visumbachtus. Krasnai, štai wonderful. Bičiuliai mano, Ineta Stasiulytė buvo šiandien svečiuose, jeigu jūs norite, kad jinai jums asmeniškai patartų. mano telefonas. Jos telefono numeris yra Facebook'e, labai viskas nesudėtinga. Tu ką tik parašėjai, jie, ne? Toksai, užrašiau ant lentos mums. Tai ačiū labai, Ineta, kad apsilankėjai. Kei nepatingė, aš tikiuosi neprailgo, nors nenorėjai šiandien ateiti, bet aš tikiuosi tau kažką tai duos šiandieną. Karmas taškų bent jau. Ne, iš tikrųjų, mūsų pokalbis buvo labai turiningas, man buvo gera tave pamatyti. Trumpingas. Taip. Ir dabar ką, pasimatysim filmavime? Tikiuosi. Labai tikiuosi. Aš irgi. Linkiu jums prasilaikyti, gražių pasirodymų ir aš manau, kad būtinai pasimatysim. Gerai? Gerai, sėkmės. Iki. Ate. Zip FM.